Istorijos apie skurdą visur panašios, o apie karą skirtingos. Šie žmonės tokiomis sąlygomis gyvena nuo 1993-ųjų, kai buvo priversti bėgti iš savo namų taip kaip stovi. Dauguma be dokumentų, rūbų, basi. Tokiomis sąlygomis jie gyvena jau 17 metų. Čia užaugo jų vaikai, čia gimsta anūkai. Kažkada apelsinmedžių giraitėse vaisius raškęs vyras sako, kad vienintelė pramoga šiame centre – žiūrėti į nuo pušų krentančius kankorėžius ir klausytis garso, primenančio bumsinčius jo buvusio sodo obolius. Nu, nesuidavo dne vaina, každien apstrėlį, snariadį, bombį, srivalį, sliūdį, naminį nesubalį. Потом через два года война уже и через Сванети на Лухорский, ну, перевал туда. И вот так, ну, радиусы 400-500 километров пешком люди шли. Холод, холод, по дороге умирали. Ir dar viena naujiena atsiradusi Gruzijoje po abiejų karų – tai vaikų namai, į kuriuos pabėgėliai, nepajėgdami išmaitinti, atiduoda savo vaikus. Vizito metu aplankėme dviejus, kuriems kiek išgalėdama gelbsti Lietuva. Čia įkurtos profesinių pradmenų dėgymo studijos, tačiau skurdas bado akis. Po žiemos pastatuose taip šalta, kad operatoriui stinksta pirštai. Mes atvežėme 200 dolerių, kuriuos uždirbome Vilniuje, Kaziuko mugėje pardavę šių vaikų darytus veltinius. Jiems tai ištisas lobis. Mes galime jiems padėti. 1406 auka 5 litai, 1407 auka 10 litų. Aukoti galima ir internetu www.beduturgus.lt. Gruzijos vaikams. Yeah.